Mėly Lietuvos žmonės, stebėtinai greitai prabėgo 2019 metai. Nurimus darbų ir rūpesčių maratonui, pagaliau galime stabtelėti, atsigręžti atgal, įvertinti tai, ką nuveikėme ir ramiai pamastyti apie ateities planus. Metai nebuvo lengvi, daug diskutavome, sprendėme sudėtingas, įsisenėjusias problemas, ieškojome geriausių sprendimų ir tikiu, kad juos radome. Noriu nuoširdžiai padėkoti visiems Lietuvos žmonėms už kasdienį, sąžiningą darbą, už didelės pastangas stiprinti mūsų tėvynę, kurti klestinčią, atvirą ir tolerantišką Lietuvą. Tačiau labiausiai šį vakarą noriu palinkėti to, kas gyvenime svarbiausia – paprasto žmogiškumo, pagarbos, atjautos, mokėjimo atsiprašyti ir gebėjimo atleisti. Artimųjų palaikymas yra vienas svarbiausių gyvenimo ramščių. Tad linkiu Jums santarvės, pilnatvės ir ramybės Jūsų namuose ištisus metus. Šilto ir jaukaus kūčių vakaro ir šviesių šventų kalėdų.